Sveiki, esu iš Joniškio Ruodo, jūs... Kastytis Patėjūnas, atstovauju KVS Lietuvoje 32 metai. Ir aš kaip suprantu, čia jūs turite visokių veislių, gražių, visokiausiai tiek rapsų, tiek kviečių. Rapsai, kviečiai, cukriniai runkeliai, kukurūzai, hybridiniai rugiai, žieminiai, vasariniai miežiai, vasariniai kviečiai, praktiškai visi žemės ūkio augalai. O dabar, sakykime, pradėkime nuo kviečių. Ką turit iš kviečių, sakykime, dabar tokio, sakykime, ar... Taip, žinot, visi atėję, sako, nu, parodyk man, ką naujo turi. Nu, visi vis to naujo nori, bet, žinai, tas naujas visą laiką būna... Galbūt pradėkime. Sugrįžta visą laiką prie skagen. Taip pat. Viena iš mūsų seniausių veislių, pradėsime nuo seniausių ir labiausiai paplitusių rinkoje yra KVS fenomeną, ko tik kviečiai. Pirmos, antros klasės kokybė, mėgsta žemdirbėjai juos dėl to, kad dėl okotų šarnai, jų nelabai mėgsta pamiškėse sėja. Jo, tai būtent man irgi aktuali tokia problema, tai aš... O toliau iš tų naujesnių KVS Imperium veista, čia Baltic Agro prekiauja mūsų atstovai. Aha. Ir dar naujesnė yra KVS Ekstazija, čia žvalgova, kaip tik iš jūsų regiono dirba. Ekstazija. Jo, tai vat iš tų veistų kviečių. O šitos kol kas dar Amerikas jubiliumas čia arba Baltic Agro, arba Skandario atstovai naujas veistas bus. Aš jūsų KVS pernai sėjau tarpiniam pasėliam. Vienam kampe yra tiek. Aš sėjau, praktikuoju su rapsu, supranti, tą variantą pasėti. Man visai nebloga, aš DSV ten variantą tokį vienais metais sėjau, bet jūsų labai panašus irgi tas. Mūsų ten tikslas yra taip ir vadinasi tas Fit for Next raps, kadangi norim su tuo mišiniu permušti rapsus. Ai, jūsų tikslas biškį kitas yra. Iš mažėdžių ten nė lašo nėra. Facelija tik tai. Facelija, vykiai, dobiliukai, linai, ta prasme, kad galima būtų tikrai permušti žeminių rapsų tą sėjomainą, kuri pas mus Lietuvoje, nu, praktiškai įsigalėjasi daugelį ūkių yra. Bet matai, mano tikslas trupučiuką kitas. Aš pasėjau tarpinius pasėlius ir pasėjau rapsai į tą tarpinį, jūsų tą tarpinį pasėlį, bet pernai buvau pasėjęs. Aš ten keletą filmuką esu rodęs, kaip jie jaučiasi, tie rapsai, visą kitą. Nes kadangi aš Vokietijoje pamačiau tokį variantą, kad ūkininkai daro tokį kaip būdą. Ne, kadangi ten tipo yra azoto fiksuojančių, ten tų visą kitą. Pas jos dar yra dar toks dalykas, kad jie vabaliukus saugo. Vat būtent. Mūsų dar ačiū Dievui nedėjote reikalavimai, bet jie kažkada turbūt irgi ateis. Nu, manau, kad neuž kalnų tas. Po biškį nori, nenori ateis. Niekur nesidės nuo šito. Tai vienai par kitaip turėsim tą bėdą. Na, čia iš tikrųjų galiu pasakyti, kad visai neblogai tas mišinys eina. Čia agrokoncernas kažkaip susidomėjo ir jo prekiauja. Na ir praktiškai vat, tiems ūkiams, kur labai intensyviai rapsus augina, tikrai yra rekomendacija. Mhm. O kalbant apie rapsus, tai yra, tarkim, antrų metų naujiena mūsų veislė Lauros, kuri registruota 23 metais ir registravimo metu standartus lenkė 3 metų vidurkis 26% geresnis negu standartų. Iš tikrųjų turi ir RLM7 geną ir atsparumas išbirėjimui iš ankštarų yra ir tuivui atsparus, ta prasme, viskas, ko reikia ūkininkui šiandien yra sudėta. Kitos veislės, tarkim, iš tų senesnių, bet tokia plastinė, daug kur auginama Umberto, jinai pagal rinko tyrimo, yra tokia agentūra Kinetek duomenys Europoje, antra pagal paplitimą veislę. Jinai irgi, lygtais, jeigu kiek gerai pamenu, jinai biški vėlyvesnė yra. Visos mūsų veislės yra šiek tiek vėlyvesnės, bet aš nematau to didelės bėdos, aš pats vadovauju. Kai Šiaulių rajone labai klausau ūkis ir pas mus yra paprastai priimta taip, kad tu važiuoji į rapsus, pradedi kulti pirmą rapsus, pamatai, kad kviečiai priejo, šokiai į kviečius, kadangi ten svarbiau yra išsaugoti kokybę, o šitas visos veislės jie turi apsaugą nuo išbirėjimo ir paskui grįžti vėl į rapsus. O per tą laiką jie pabręsti dar šiek tiek ir derliaus paaugina.
Jo. Feličiano, tai iš viso man tai labai patiko, nu, aš sėjau su tempu, jinai tiksliai tą sėjimą, ten, man atrodo, 30 daigų buvom pasėjom, kas 30 lygtais, kokį ten galėjom, jie susimažinė tą tarpuėlį, tai tiesiog labai įspūdingai atrodė, jinai tokia įsišakoja. Feličiano įdomu į tą veislę dar ir to, kad viena iš pirmųjų mūsų yra, kur Prancūzijoje buvo pastebėtas atsparumas, padidintas atsparumas, tarkim, taip, ne visiškai, bet padidintas atsparumas spragių lervams. Nu, ten jie su tą problemą labai susidarė. Pas mus galbūt tas nėra tokia didelė problema, bet mes esam Lietuvoje uždėję bandymus tris naujas veislės su mažiau jautriom, daugiau jautriom veislėm į vieną bandymą čia pas agrokoncerną. Tiksliai bandymą atliekame, norim pasižiūrėti, ar iš tikrųjų čia Lietuvai kokia nauda bus iš to atsparumo ar nebus. Na, šiaip pati veista savaime yra nebloga, bet va, tas pliusas dar gali padėti iš tų atsparumų. Ir, pavyzdžiui, Prancūzijoje, Vokietijoje tai yra vienas iš pagrindinių mūsų kozirių. Nu jo, o čia daugiau dar kažkokie. Lauras tai yra viena iš tų mūsų, kaip sakiau, žvaigždžių. Šiais metais pernai Dotnava šiek tiek prekiavo, atsiliepimai iš rinkos yra tikrai neblogi. Atliepia tam, kas yra iš veislių tyrimų sistemos, kur praktiškai trejus metus, visus registravimo metus, buvo viena iš pirmaujančių veislių. Tikrai verta pasidomėti. O toliau iš jūsų regiono aktualių galbūt Žvalguva prekiaus šiais metais naują veislę Sančios. Ir ten toliau senesnė veislė yra Ricardo, kur irgi Žvalguvą paėmus. Tiems, kurie po pūdymo anksti labai sėti nori, tai rekomenduojama agrokoncernė yra mūsų paskutinė linija Butterfly. Iš tikrųjų nebloga linija, bet po truputėlį jau baigiamės linijų. Bet jinai Butterfly skaitosi iš ankstyvųjų? Nu, jinai nėra ankstyva, bet jinai stinkama ankstyvai sėjim. Kaip visos linijos, jis lėčiau kabinasi negu hibridai būtų didesnė rizika peraukti. Atsimenu savo laiku pas save ūkiją, sėjom linijas net Liepos pabaigoje į pūdymą ir mokslininkai Lietuvos galvos sėjome, tai kreipė, kas čia dabar vienas paškimas. Pa pasireguliavom ūgį ir viskas pasibaigė visos problemas. O su rapsaisgi pagrindinis iššūkis yra surasti tą sėjos langą. Ir jeigu tu turi progą pasisėt, kodėl jie nepasinaudo, jeigu tai kainuoja papildomą purškimą. Yra žieminiai mėžiai Joniškio regionui, gali būti pakankamai įdomus. Tavo veislė KVS Volas prekiauja Žvalguvą, mes patys auginam. Aišku, žieminiai mėžiai geri, kai metai yra drėgnesni, tai ir 8 ir 9 tonos iš hektaro derlius pasimato, bet jeigu sausi metai, tai nuliūdina ir 4 ir 5 tonom. Ja, tai čia nieko nepadarysi, kaip ir su pupom. Čia jos hibridinės yra šitos? Ne, čia yra paprastos. Pas mus yra hibridai, bet mes dar tik tai juos įvedinėjame. Šiais metais įvedinėjame pirmi metai Anglijoje. Aha. O ten hibridiniai rūgiai, čia visiškai ne joniški augalai. Ne, čia šitie tikrai, joniškai nelabai tinka. Tai va. Tai vada galim žirnius, galim pasižiūrėti, va, kas mums tikrai žirnius selekciją kažkada buvom sustabdę pas save, bet kvasės įsigijo Prancūzijoje įmonę. O pupų neturite iš viso? Pupų neturim. Kažkaip selekcininkai galbūt arba sprendikai prašovė, atsisakė tų pupų, nieks negalėjo pagalvoti, kad jos pasidarys tokios. Vakar, kaip tik vakar buvom Liepoje to baltymų fabriko atidarymo. Tai, čia kur su latrapsu? Jis ne tik su latrapsu, su mūsų Joniškio ruodu, tarp kitko bendradarbiavoje irgi. Ten Saldus yra Latvijos kooperatyvas, jo, ir jie būtent akcentavo labai, žirniai jie mirgi gerai, bet jie, kadangi pupos duoda daugiau baltymų, tai jie akcentavo į pupas. Tikrųjų, populiari dabar ir Vokietijoje kryptis, ir kas įdomiausia, cukrininkai, cukros fabrikai tą kryptį žengia. Ir Latvijoje tas irgi Pfeiffer Langen vienas iš trečias pagal dydį Vokietijos cukros gamintojas, tą kooperaciją su ūkininkais. Su jie labai smagu, kad atsiranda alternatyvos. Tai dabar apie žirnius konkrečiai, kas čia dabar mes čia turime? Matom vieną veislę, akivaizdžiai vėlyvesnę, vagų. Tos kamelionas, man rodos, pas Kandagrą yra prekiauja. Nu, visos jos yra tos, kur vieną galą pakrūtinį, kitam atsiliepia. Gan atsparios išgulimui. Vagų.
Jis šiek tiek vėlyvesnė, bet, kažin kaip žinai, taip žirniai, dėl ko jie nelabai yra populiarūs, sakykim, kad jie, jų pjūtis sutampa kartu su kviečiais, praktiškai, realiai. Pavyzdžiui, mes pas save ūkiai irgi tik taip pasauginam, dar kita priežastis yra, čia Šiaulių akmenės paribys, daug akmenų dirba, tai kiek ten berinktų, vis tiek dar koks akmo gali kombainą prasprost. Ne, nes jie žirniai vis tiek, kaip bebūtų, jie dažniausiai sugrįžtų. O pupos nu, vis tiek duoda tą konvejerio efektą, tu gali rugsėjo mėnesį vidury kažką, jau viską būna nusikūlęs, lieka tik tai tos pupos, tai va tas patogumas iš tikrųjų pareinam, tik tai tiek, kad pupos sausrai žymiai jautresnės. Nu taip, taip. Ypač karščiam, o kai dabar va, kaip tik žydėjimas tas va prasideda ir jos sterilizuojasi, neužmėsga faktiškai. Ja, čia buvo kažkurie metai juodis stimburiai stovi ir, no. Ir jokio derliaus. Nu, no, atrodo, ten pupos va tokias aukštumo, o anksčių nėra. Nėra tuščiai, nu, bet nieko nepadarysi. Yra kaip yra. Gerai, Musiau. Tai labai ačiū už interviu, nežinau, kokia televizija bus. Bus pas Vytautą nuo Til kanalė. Tai būtinai pasižiūrėkit, pamatysit ten ne vieną filmuką. Gerai, smagu susipažinti.